Sveiki, šiandien su jumis būsiu aš, Tomas. Sveiki, būsiu ir aš, Karolis. Ir šiandien grįžtam su seniai laukta rubrika Vape Vlog. Ir šiandien pakalbėsim apie skirtingus modų tipus. Taigi, kad sužinoti, kas tas modas, manau, iš vis reikėtų iš pradžių gal... Kas yra elektroninė cigaretė? Jo, kas ta elektroninė cigaretė? Iš esmės, tai yra renginys, kuris tam tikrą skystį verčia garu. Tą garą mes inhaliuojam, įkvėpiam ir taip pasisavinam nikotiną. Tai realiai tai yra skirta tam, kad pakeisti įprastas cigaretes, negaunant kartu degimo produktų ir visų kitų įprastose cigaretėse esančių tų žalingų medžiagų. Jas pakeičiant būtent kitais produktais, kurie yra elektroninių cigarečių būtent tam specialiam skysti, tai nikotinas, augalinis glicerinas, propilinglikolis, visokie skoniai ir panašiai. Ir būtent tų aparačiukų tą skystį išgarinti yra įvairiausių. Taip patys tie paprasčiausiai būtų kapsuliniai. Kapsuliniai tokie kaip pieštukai, kurie realiai savo formą ir pojūčių rankoje primena galbūt įprastas cigaretės. Jo, tai va tokie kaip Bo, Vigoris, tada būna jau šiek tiek, sakykim, didesni, tokie kaip Gusto, Mini, Aspire, va tas toks aparačiukas. Jau, kurių forma skiriasi realiai nuo įprastos cigaretės, šiek tiek traukimo pobūdis skiriasi, jo, vėlgi tai yra elektroninė cigaretė. Tada eina visokie va tokie va daiktai kaip tie vadinami pen arba all-in-one tipo įrenginiai, kurie jau yra šiek tiek sudėtingesnės sandaros, turi didesnės baterijas, jau turi mygtukus, turi atskiras talpyklas, skysčių pildomas didesnės, jau keičiasi ir kandikliai pas daugumą, sakykim, ir patys bakai keičiasi ir taip toliau. Ir tada po visų šitų va tokių paprastų cigarečių eina sekantis tipas, tai būtų vadinamas tos baterijos modifikacijos, kitaip tariant, modai. Tai vat būtent, kuo tie modai skiriasi, kuo vieni už kitus panašesni arba prastesni, manau, šiandien jums tada papasakosiu. Esminius pačius skirtumus ir galbūt kokiu tikslu reiktų tam tikrą modą naudoti. Jo, kokio tipo modo panaudojimas mūsų nuomonė praktiškiausias ir kuris tam tikro tipo žmogui būtų patogiausias. Kad būtent žinotumėt, kokį reiktų įsirinkti, kad nereiktų 100 pakeisti, kol rasi tai, kas patinka tau. Pats pirmas, sakykim, tipas, tai būtų klasikiniai mechaniniai tube modai. Tai yra realiai yra savo sandara paprasčiausia, jo, bet ir naudojimas nepaprasčiausias. Seniausiai, ko gero, žmoniai žinomi, nu, kas liečia modus, jie patys pirmi atsirado būtent šitie. Nu, atsipsiu, kai tikiu. Iš esmės, tai yra tiesiog vamzdis, viršui turintis 50 kontaktą kaitiklį, į kurį statosi baterija. Tada mes turim vadinamą kontaktų grupę, arba mygtuką, kuri jungia mūsų bateriją su modo korpusu ir taip elektros energija pasiekdama spiralę ją kaitina. Dėl ko šitas modas vadinamas mechaninis, nes nu, vis tiek baterija tai yra viduje elektronika, jis neturi jokių plokščių, kažkokių tai ten mosfetų. Jokių laidų, jokių litavimų, taip toliau, nieko nėra. Kontaktas įvyksta būtent mechaniniu būdu, kada mes tiesiog ne tą žodžio prasme paliečiam kontaktą. Viduj susiliečia kontaktai, elektros srovė praeina. Ta prasme, mechaniniu būdu yra įjungiamas modas. Tai yra, nu, kaip Karolis ir sakė, galima sakyti, paprasčiausios sandaros modai, bet reikalaujantis daugiausiai žinių, būtent apie sakykime, tokius dalykus kaip OMO dėsnis. Taip, nes būtent ir reikia tą darbą, kurį reguliuojamam, tarkim, modė atlieka čipas, turint mechaninį ir jį naudojant, turi atlikti galvą. Taip. Nes jokių apsaugų nėra ir... Tai šitie modai, nors, sakykime, jau yra seniausiai, daug kas, nu, sakykime, dar būdami naujokais, anksčiau pradėjo su jais garinti, nors anksčiau tų naujokų tokių visiškai žalių nebūdavo. Šitie modai ganėtinai jau seniai rinkoje yra. Aišku, jie vis tobulėja mygtukai, tobulėja, sakykime, visokios ten dažymo, graviravimos technologijos ir taip toliau. Bet pats principas išlieka tas pats, kada mūsų baterija yra tiesiog jungiama ir mes neturim visiškai jokių apsaugų. Tai mums svarbiausia yra keli punktai, kuriuos mes turim įsitikinti, kad padarėm.
tai visų pirma mūsų baterijos izoliacija. Mūsų baterija turi būti idealios būklės. Negali būti nei viena, nesvarbu, nei šone, nei viršuje apsilopę, niekur. Turi būti absoliučiai visiškai ideali baterija. Kaip matot, šiandien aš naudoju Sony VTC5A. Tai yra, ko gero, efektyviausia baterija mechaniniam būtent modam, dėka aukštos išrovos srovės ir sąlyginai didelės talpos. Ir kaip matot, aš šitą bateriją su netgi dar vieną izoliaciją padengęs, kad man jinai tikrai būtų šita visa, matot, nulupus tą izoliaciją, baterija visa mūsų yra metalinė. Tai vat, kad tas metalas niekur nesiliestų, o tik tai čia ir čia, prie būtent prie kontaktų, kada mes spaudžiam mygtuką, mes turim įsitikinti, kad izoliacija mūsų yra gera, kad niekur nebūtų kažkokio tai, sakykime, srovės nuotėkio ir nevyktų trumpas jungimas. Nes ir iš karto, kaip, pavyzdžiui, jeigu būtų baterijos šone kažkur įplyšimas, modė baterija šiek tiek pasikreips ir pradės iš karto momentaliai kaitinti. Daug kas ginčiasi, kaip reikia dėti bateriją į mechaninį modą. Veikimo prasme šiaip, tai jinai veikia ir kai mes dedam į viršų pliusą. Netgi pamatysim demonstraciją. Veikia. Mes pliusą iš viršaus išimam, apverčiam, įstatom. Veikia. Dabar, kaip iš tikrųjų reikėtų dėti bateriją į mechaninį modą? Matot, modo apačioj yra tokios skilutės mažytės. Jeigu kažkas su baterija vyktų negerai, vidujus jinai užsitrumpintų, jinai pradėtų leisti dujas. Ir per šitas skilutės, va būtent jos tam ir padarytos, kad tos dujas išeitų lauk ir modas neimtų sprogti, kai tikrai neišautų dar kažką. Kai kuriuose moduose būna jos čia šonuose, kai kuriuose moduose būna apačioje aplink mygtuką, kaip pavyzdžiui, Riks mašina, ten visur šonuose. Visą šoną būna atvira padaryta. Jo. Ir daug kas sako, kad reikėtų būtent bateriją dėti taip, kad pliusas būtų ten, kur yra mūsų skilutės ventiliacijai. Kad iš, nes jeigu baterija pradeda trumpinti ar kažkur, jinai yra sujungta iš dviejų atskirų dalių tik šitoje vietoje, po šitom izoliatorium, kuria mūsų pliusinis kontaktas. Tai jeigu kažkas prasideda blogo, tai prasidės iš čia. Ir kad būtų kuo arčiau šitų ventiliacijos skilučių, kad per čia išeitų, kad mum, sakykime, blogiausiai atveju nudegintų ranką, neveidą. Nu, aišku, net, gal, geriau, kad niekas nudegintų, tiesiog jo, bet pradės kvepuoti per tas skilutes ir išeis nereikalingos dujos iš pačio modo ir nebus problemų. Jo, tai dažniausiai, sakykime, tos visos skilutės, ta ventiliacija baterijų būna apačioj modo ir reikėtų dėti tada bateriją į apačią. Bet yra kitas toks dabar niuansas su tuo pliusu ir minusu, kad jeigu mūsų baterijos izoliacija kažkur turi bent menkiausią įdrėskimą, toks dėjimo būdas su pliusu apačioj mums gali ją užtrumpinti momentaliai. Ir kodėl taip gali būti? Jeigu mūsų pliusinis kontaktas yra viršui, tai mūsų jisai susijungia su kaitikliu ir jeigu kažkur baterija įdrėksta, tai mes tiesiog trumpinam grandinę nebe nuo mygtuko iki kaitiklio, ar ne? Bet mes trumpinam tada nuo kažkur vidurio modo iš baterijos vietos, centro. Yra pažįsta. Tai yra labai negerai, nes baterija savo parametrus turi pilnai nuo visos savęs. Kažkur nuo vidurio, jau jinai nebeturi nei tiek galios, nei tiek talpos, tai yra labai pavojinga. Bet, sakykime, vis tiek mūsų elektros srovė iš baterijos pliuso iki minuso ateina dar per kaitiklio spiralę, kuri yra tam tikros varžos ir tą dalį energijos suvalgo. Jeigu mūsų baterija yra pliusų į apačią ir mum kažkur yra kažkas negerai, kažkur prisilietė rimą trumpint, mes per mygtuką, kuris visiškai neturi varžos, užtrumpinam tiesiogiai bateriją. Tai yra žiauriai pavojinga. Taip, kad, kas, sakykime, kai kurie modai turi viduj visokius ten tos izoliatorius įdėtus, kai kuriuose mechaniniuose moduose tos baterijos, sakykime, box moduose įsistato ten į plastikinį lovelį, bet vat, kas liečia būtent tų modus, kuriuose nėra viduj jokio plastiko, grynai metalas, baterijų izoliacija turi būti idealios būklės ir aš net rekomenduoju užsidėti dar vieną. Ir net jeigu realiai, jeigu nesat garantuoti, ar yra ten viduje kažkoks insuliatorius ar nėra, vis tiek, baterijos turi būti nepriekaištingos būklės. Jau atsarga šitoj vietoj, tai tikrai gėdos nepadarys ir būsit 100% ramus, kad jūsų baterijos yra geros, kokybiškos ir nenudrengtos kažkokios.
Tai va. Kitas, aišku, dalykas, tai mes turim rinktis baterijas, kurios būtų kuo galingesnės, turėtų kuo didesnę iškrovos srovę, tai tie vadinami amperai. Tai kuo daugiau, geriausia Sony VTC5A. Ir jokio būdu nesirink kažkokiu ten tų Super Fire ir taip toliau kinietiškų baterijų. Jo, ta prasme Nes labai ten atsargiai. Ten neaišku, kas parašyta, neaišku, kas viduje įdėta ir žiauriai pavojingas dalykas. Aišku, šiaip teoriškai, kiek mūsų amperažo reikalaus pats skaitiklis priklauso nuo spiralės, nuo jos varžos. Tai ten su labai didelė spiralė, su labai didelės varžos spiralė. Ten ohmas ir daugiau, tai galima naudoti ir tas, sakykime, kiek silpnesnės baterijas, kaip VTC6 ar va, kokias HB2 LG. Bet jeigu sugalvosit netyčia užsukt ar užtrumpint ar kažką, kuo baterija galingesnė, tuo saugiau. Kuo daugiau jums turi amperų, tuo jinai daugiau atlaikys. Taip kad nesvarbu, kokią jūs vis tiek naudojat spiralę, kokią naudojat skaitiklį, aš vis tiek rekomenduoju Sony VTC5A. VTC5 blogiausiu atveju. Rinkitės baterijas, su kuriom bus saugiau. Kuo daugiau saugumo pasirūpinsim, tuo patys ramiau galėsim savo šito prietaisų naudoti. Tai va, apie tube modus, manau, tiek. Sekantis tada mechaninių modų tipas, tai būtų mechaniniai box modai. Kaip pavyzdžiui šitas. Jisai vėl neturi visiškai absoliučiai jokių plokščių, jokių mikroschemų, jokių nieko ir mūsų taip pat vat, lygiai mechaninių mygtukas. Mygtukas yra mechaninis ir šiaip plačiau apie šį va, būtent moduką gali pamatyti apžvalgoj. Jo, bet vat, būtent ko šitas modukas jau skiriasi nuo šito, kad sakykime tas mygtukas mūsų jungia kontaktus, kurie ateina per kažkur. Va čia va, pavyzdžiui, šitos pusės geriau matosi, kad čia yra mūsų pliusinis kontaktas, kuris ateina į kaitiklį, o čia viršuje yra plokštė, kuri jungiasi su kaitiklio korpusu su minusu ir lygiai taip pat atitinkami mes statom bateriją ir tiesiog mygtukas ją sujungia. Būna box modų, sakykim, kurie naudoja dvi baterijas ir tada prasideda jau nuoseklus arba lygiai gretus junginis. Su šito dalyku irgi reikėtų labai atsargiai. Ir žinot, koks būtent tas jūsų modas yra, ar nuosekliai, ar lygiai grečiai. Jo, tai jeigu, sakykim, lygiai grečiai, tai dvi baterijos yra jungiamos taip, pliusas, pliusas, minusas, minusas, tai tada mūsų dvigubinasi arba trigubinamasi, arba nu, kiek baterijų, tuo tiek kartų dauginasi mūsų talpa ir iškrovos srovė. Tuo realiai mūsų modas, kaip ir sakykime, yra saugesnis ir ilgiau laiko, bet voltažas mūsų lieka tas pats. Baterijos maksimaliai krautos duoda 4,2. Jungiant nuosekliai, kada, sakykime, nu, šitaip, ne, iš eilės, baterijos minusas pliusas, minusas pliusas. Taip mums didėja baterijos atiduodamas baterijų voltažas, vėl kiek kartų, kiek mūsų yra baterija, bet nedidėja mūsų amperažas. Tai reiškia, kad mūsų realiai varža turi išlikti tą patį. Ne, kaip tik turi varža būti didesnė. Nu, aukštesnė, nes bus daugiau galios, labiau smogs. Jo, prie didesnio voltažo mes automatiškai galim daugiau vatų prie tos, vardžios, tos pačios varžos, todėl mums reikėtų pasirūpinti, kad varža būtų aukštesnė. Tarkim, naudoti ne 0,2, o 0,4, pavyzdžiui. Kaip minimum. Seriniam tam vadinamam arba nuosekliam jungimui tai reikia naudoti kuo didesnė varža. Tai va. Ir va, paskui tai aišku sklonk. Mech modai, tai dabar labai populiaru, labai visokių yra visokiausių, tai vat kur tiesiog tas mechaninis box modas, o jame skiščio buteliukas. Ir paskui, sakykime, eina sekantis tipas dar prieš būtent jau tuos visus reguliuojamus, populiariausius modukus, tai yra, aišku, dar būna, kai kurie mechaniniai ten turi visokius, sakykime, voltmetrus, kurie parodo, kiek baterija atiduoda, turi kažkokius musfetus įmontuotus. Galima įsidėti papildomus, kaip pasakyti, įrenginukus ar plokštelės, kurie jau padarys jį ne tokį mechaninį, bet šiek tiek daugiau apsaugų. Jo, bet tai vis tiek bus mechaninis modas, kur realiai visa atsakomybė už viską tenka. Nu, su visais modais, taip, bet čia ypač. Ir va, sakykime, čia yra modas, kuris turi vieną mygtuką, neturi jokių ekranų, bet jau jame yra plokštė. Matot, mums paspaudus mygtuką, užsidega LED indikatorius, rūksta garas. Ir čia baterija su kaitikliu nėra jungiama tiesiogiai per niekur. Visų pirma, elektros energija iš baterijos ateina iki plokštės, o tada plokštė jau tą elektros energiją paspaudus mygtuką atiduoda spiraliai.
tai ta plokštė už mus atlieka visus skaičiavimus, kuriuos mes turime atlikti mechaniniuose moduose ir realiai apsaugo vartotoją nuo kažkokių tai negerų dalykų, nuo tokių dalykų kaip trumpas jungimas, sakykime, per didelę iškrovą ir taip toliau. Bet šitas modas jau skaitosi elektroninis, nereguliuojamas. Tai reiškia, kad jisai yra... Toks kaip tarpinis variantas jo. Nuo mechaninio iki reguliuojamo. Jis turi plokštę, tačiau vis tiek atsiduoda tokią srovę mums, kiek yra mūsų baterija įkrauta. Pasireguliuoti kažko padidinti ar negalim, viskas priklauso nuo mūsų spiralės varžos, kiek tas mūsų modas mums kaitins. Taigi priėjom prie paskutinio tipo, tai yra reguliuojami modai. Kiek žinot, jie yra turbūt patys populiariausi, daugiausiai žmonių juos naudoja, būtent dėl visų apsaugų, dėl reguliavimo galimybių ir taip toliau. Taigi reguliuojami modai yra štai, pavyzdžiui, toksai. Arba toksai. Nu, tai ne tik yra vienos baterijos. Modas. Ne tik reguliuojamas modas, bet tai, sakykime, yra daugiau elektroninis modas. Taip, va, būtent elektroninis su plokštė, kuri turi be galo daug galimybių. Be galo daug apsaugų, saugo nuo trumpo jungimosi, saugo nuo per didelės, nuo per mažos varžos ir taip toliau, kad jūs garintumėte kuo saugiau. Taigi va būtent tokie modai, principas visų yra tas pats, ar jisai būtų vienos baterijos, kaip čia, kaip matote, yra tik viena baterija, ar modukas mūsų būtų dviejų baterijų, štai galėsi dvi baterijos. Kitas modas štai su dviem baterijom. Arba gali net nesidėti baterijos ir būti tik tais įmontuota į vidų bateriją, bet jis taip pat bus elektroninis, reguliuojamas modukas. Gali būti net su trim, keturiom ir taip toliau. Jo, tai būtent tie patys tokie paprastesni variantai būna, kada baterija yra modė jau įmontuota ir mum į modą baterijų dėti nereikia. O kaip čia, pavyzdžiui, matome dvi. Čia modas mūsų per niekur visai neatsidaro, jis nėra skirtas ardyti. Baterija jau yra įmontuota. Realiai įsigyjus modą galima iš karto garinti nereikia nieko sugalvoti. Esminis skirtumas tarp įmontuotų ir keičiamų baterijų, aparto aišku, kad galima bateriją tiesiog laisvai pakeisti, yra tai, kad šituose moduose dažniausiai naudojamos yra ličio polimerų baterijos. Tie vadinami lipopakai, kurie savo būtent naudingumo koeficientų savo našumu yra labai efektyvūs, bet jie yra labai lepios. Mūsų baterijos yra labai lepios, sakykime, perkrovai, per dideliai iškrovai, temperatūrų pokyčiam, ypatingai griežtai niekada nekraukit savo modo ar baterijų, jeigu yra žemiau 0 laipsnių Celsijaus. Ir į visus tokius vat, dalykus tos lipo baterijos daug labiau reaguoja ir jos žymiai greičiau sensta, ir žymiai su jom būna didesnės problemos, lyginant su keičiamom baterijom. Ir didžiausia bėda yra tai, kad jos nesikeičia realiai. Taip, man realiai, pavyzdžiui, su tokiu moduku, nu, gal ten pakeisti, sardyti ir taip toliau, bet, nu, man asmeniškai labiau prie širdies yra modai, kur baterijos yra atskiros, keičiasi. Gali turėti su savim, kad ir penkias pasikrovęs ir išvažiuoti visam savaitgaliu ir negalvoti apie tai, kad tau reikės pasikrauti, nereikės pasikrauti ir taip toliau. Kur tuo tarpu su šito moduku, tu jį, aišku, daug, kaip sakykime, patogų krauti yra tiesiog per USB lizdą, kišai, pakroviai, naudojas. Bet, sakykime, kažkur, aišku, jau įsikrovus modui, tu tiesiog baterijos atkeisti vietą galimybės neturi. Ir baterija susidėvėjus, visos baterijos sensta, visos dėvis ir po tam tikro įkrovimo ciklo jos tiesiog pradeda nebeišlaikyti savy tiek energijos. Mažėja jų talpa, mažėja jų gale, jos pradeda nebeveikti taip, kaip turėtų. Tai su elektroniniu modu, kuriame baterijos yra keičiamos, tas baterijas tiesiog atsidarė. Tai problemų net. Pati baterija perėjo savo ciklus, pakeitėjai, ir viskas. Utilizavai ten, kur priklauso, ir naudoji toliau. O va su šito jau realiai kaput yra visam modui. Kalbant apie krovimą, tai visus reguliuojamus modus, į kuriuos dedasi baterijos, rekomenduojam krauti ne per USB, o su atskiru išoriniu pakrovėjai. Net jeigu gamintojas deklaruoja, kad galima krauti per USB, kad ten turi fast charge ir taip toliau, vis tiek yra geriau, saugiau ir pačiam modui tiek jums, jeigu krausite su išoriniu pakrovėjai. Įkrovikliu.
Bet kokiu atveju, net dažniausiai prie tų visų modų, kurie, tai, aišku, turi tą USB jungtį, per ją galima krauti, patys gamintojai kažkur instrukcijai parašo, kad modas tai palaiko tam tikros ten srovės ir įtampos įkrovimą, bet nerekomenduojama jo naudoti, naudokitės išoriniu įkroviklių. Baterijų saugumas šitose moduose lygiai toks pat yra aktualus. Mes turim žiūrėti, kad mūsų baterijos būtų idealios būklės, kad jos būtų vienodos, kartu pirktos, kartu krautos. Jeigu turit dvi baterijas, jas naudojat tik dvi kartu. Imat kitą modą, jas šitas dvi baterijas dėt galit, bet sakykime, jas po vieną kažkur išdalinti ir paskui vėl sujungti jau nelabai. Nes jos tada pradeda nebetolygiai įsikrauti, viena baterija valgo kitą, paskui gali atsitikti labai negerų dalykų. Ir aišku, jos žymiai greičiau tada dėvės. Ir tarnavimo laikas iš karto ženkliai keičiasi. Žymiai greičiau dėvės. Ir čia irgi lygiai taip pat baterijų izoliacija turi būti puikios būklės, kadangi mūsų modai dažniausiai vis tiek būna iš kažkokio tai metalo. Sakykim, pas dragą, mes... Visas vidus yra būtent plastikinis atskirtas ir... O, nuškiu šitą ščiuką. Jo, plastikas, bet durelės yra metalinės. Čia jos, aišku, yra šiek tiek kažko išklotos, bet vis tiek, nu, mažu ką. Kažkur kažkas susilies, baterija iš kažkur iš vidurio pradės krauti, sutrumpins. Žiūrėkit, kad baterijų izoliacija būtų idealios. Taip, kad nebūtų tokio dalyko, kad atsidarysit 100 baterijas ir žiūrit, kad jis įsileidė visas vidus. Net sakykime, jeigu jūs tokios nuomonės esat, kad krausiu per USB ir įkroviklio nenaudosiu, karts nuo karto, būtinai. Įsiimkit baterijas ir jas apsižiūrėkit. Labai didelė klaida yra žmonių, kada jie krauna USB ir savo tų baterijų net nežiūri. Ir paskui jie ateina su tais modais, sakykim, sugedusiais, kur tos baterijos jau net, sakykim, kontaktai visi apsinešė, tos baterijos pajodavusios. Ir reikia patikrinti, ar nėra patekę į vidų kokių tais drėgmės, ar nu, vis tiek kažkiek laiko reikia pasižiūrėti. Nu, tai, pavyzdžiui, kontaktų pažaliavimas realiai nuo kažkokios tai drėgmės ir atsiranda. Tai, vat, būtinai, jeigu tik turit galimybę, baterijas kraukit nemodę. Taškas. Yra daug skirtingų nuomonių šitą temą, bet mes su Tomu tai vienareikšmiškai tik išoriniais pakrovėjais ir rekomenduojam jums tik išoriniais pakrovėjais naudotis. Jūs jums atrodo tam, kad sutaupysit, bet realiai paskui galite labai nevelnio. O juo labiau išoriniai pakrovėjai praverčia ir kitose srityse, jeigu naudojat fotoaparatus su baterijom ir taip toliau, jie gali krauti skirtingų tipų baterijas, tai į naudą išeina ne tik garinti. Jo, ir įkroviklis nėra pirkinys, sakykim, kaip įsigyji naują modą, tai dabar jums tu vėl reikia įkroviklio. Vieną kartą nusipirkai ir turi, aš dabar Base & Best 4 naudoju, gal nežinau. Nuo tada, kai atsirado, taip aš jį vieną ir naudoju, modų turiu daug. Tas pats, ir labai patogu, baterijas įsimetėjai, kitas naudoji, tos išsikrovė, tas apie metus, gal pusantrų naudoju ir veikia kaip naujas lygiai taip pat. Ir aš ramus, kad mano visą laiką baterijos yra apžiūrėtos. Įkrautos tinkamai, subalansuotos, jokių ten nebūna, kad paskui jas įsikrauna netolygiai ten viena baterija, tada yra naudojama labai netolygiai. Nu, žodžiu. O toliau dar vienas svarbus aspektas, kalbant apie reguliuojimus, tai kokį būtent modą pasirinkti, su kiek baterijų pasirinkti? Nes, kaip žinot, yra vienos, dviejų, trijų, keturių, galbūt yra dar daugiau baterijų modai. Taigi, kaip pavyzdys, jeigu jūs naudojat tokį keitiklį kaip Typhoon'as, jums reikia galios nedaug, apie 20 W, jūs galit visiškai patogiai naudotis vienos baterijos moduku ir neturėsit jokių problemų. Man asmeniškai dienai dažniausiai užtenka vienos baterijos, tai jokios problemos tame nematau. Jeigu norit naudoti desnės galios keitiklius, kaip tai, ką jį mini, reikia 40 W, tai su vienos baterijos modu taip pat galite naudotis, bet turėkit omeny, kad jums visai dienai, duodu garantijų, tikrai nebeužteks energijos. Reiks būtinai turėti atsarginę bateriją, todėl yra patogiau naudoti dviejų baterijų modukų. Jeigu maišo dydis, tai yra puikių egzempliorių, kurie yra dviejų baterijų ir yra žiauri mažiukai, labai faina. Jo, nu, čia aišku vėl labai priklauso nuo... Nuo pačio žmogaus, ar jisai daug garina, kitiem būna tos galia, vienos rankų baterijos. Rankų dydis labai svarbu irgi. Jo, bet būna, ta prasme, pagal naudojimą būna, kai kurie per dieną du modus iškrauna dviejų baterijų, kitiem būna vienos baterijos užtenka ilgam. Tai, nu, čia labai kaip pagal savo garinimo kiekį, bet esmė ta, kad kaip išsirinkti modą, tai būtų, aš kaip renkuosi, pirmiausia, reikia žinot, kokį keitiklį naudosi, kokią galią naudosi ir kiek garini. Visą tai vertinus, tu tada paprasčiausiai supranti, tau reikia dviejų, trijų ar užteks vienos baterijos. Taigi jau, kai įsirinkom, kiek norim baterijų savo modę, galim nuspręsti, ar norim skysti
Lašintas, ar nenorim lašintas? Jo, nu tai kai tik jums padės įsirinkti mūsų pirmas tai blogas. O jeigu įsirinkote būtent RDA kaitiklį, nenorite naudoti mechaninio modo, yra puikiai išeitis, tai yra reguliuojami squonk modai. Tai Tomas Pirčiuk parodys. Opa! Tai irgi neseniai apžalgoj matytas G-boxas. Tai iš esmės yra elektroninis modas, maišytas, poruotas kartu su tokiu modu ir realiai jis taip pat turi apatinio skyščio padavimo funkciją. Įmontuota ir turi plokštę. Tai sakykim tiem, kas kam patinka RDA kaitikliai, kas nori RDA kaitiklio, bet nelabai moka elgtis arba galbūt dar bijo, dar neprisiruošia mechaniniam modui arba sakykim tokiam mechaniniam modui, kur nori naudoti RDA kaitiklį su apatinio skyščio padavimu. Labai puikus variantas yra elektroninis modas. Taip, arba tiesiog, jeigu norit keisti savo galę, parametrus naudoti galų galę temperatūros kontrolę, ir RDA kaitiklį ir nelašins skysčio, tai puikiai išeitis. Ir didelė klaida, kurią labai žmonės daro rinkdamiesi, sakykim, modą, yra tai, kad žiūri, kiek maksimaliai atiduoda modas galios, kiek maksimaliai kaitiklis laiko galios. Taip nedarykit. Nėra būtina naudoti visos modo galios. Jeigu modas turi pasiekę ten 220 W ar 160, neatsiminkai. Taip, ir nereikia ieškoti tokio kaitiklio, kuris būtinai laikys tokią galę, nes patys pagalvokit, ar jūs tokią galę naudosit ar garinsit, nes komforto ten yra labai nedaug. Jo, lygiai taip pat, jeigu kaitiklis, sakykime, mūsų reikalaus ten 80-90 W, naudoti vienos baterijos moduką, kuris tiek maksimaliai tesugeba, irgi negerai. Juk tiesiog užteks pusvalandžiai. Veiks jo, bet baterija nelaikys. Kada baterija įseks, dar jeigu nesilpnesnė, jums pradės mėtyt low battery įspėjimus ir iš vis nepagalinsit. Tai reikia derinti modą prie kaitiklio. Geriau, sakykime, naudot galingesnį modą ir pusę galios ar net mažiau galios, negu kad jisai turi. Negu silpna moduka ir galinga kaitiklį. Smaugt iki negalėjai. O daugiau tai skonio reikalas toliau jau prasideda. Dydžiai, dizainai, kainos, sakykim, gamintas ir taip toliau. Pačios tai čia plokštės viskas. Galimybės. Jo. Yra tų modukų ten, sakykim, su vėl jie visi dar kuo skiriasi, tai ir ta plokštė, kuri yra juose. Vienose jos tos plokštės yra paprastesnės, kitose šiek tiek įdomesnės, tokie kaip VH plokštės, tokie kaip DNA plokštės, sakykim, va, šitie modai yra brangesni, bet jie yra brangesni dėl savo plokščių, kurios turi begalę visokių nustatymų funkcijų ir taip toliau, sakykim, apie DNA modukus irgi galėsit video pažiūrėti, esam padarę, kuo būtent tie modukai skirtiniai, ką ten galima su jais daryti. Ir tada, tam kartui, manau, tada tiek. Jeigu turit klausimų būtent šią temą apie modus, galbūt kažko nepaminėjom, galit parašyti žemiau. Ir jeigu, sakykim, dėl modų ko neapsispręsit ar kažką, tai kviečiam prisijungti prie mūsų grupės Facebook'e. Ir ten, manau, tiek mes, tiek kiti kolegos garintojai padės jums apsispręsti iš savo patirties, parinkti tinkamiausią variantą. O tam kartą tada tiek. Jeigu dar nesat mūsų užsiprenumeravę, užsiprenumeruokit. Jeigu nesat prie mūsų prisijungę Facebook'e, prisijunkit. Sekit mūsų Instagram'e. Jeigu video patiko, spauskit, kad patiko. Jeigu nepatiko, nieko nespauskit. Du kartus spauskit, kad nepatiko. Ir tam kart tiek tada. Gero.